Ne vienas biuras neapsieina be susirinkimų. Susirinkimas ilgas ir nuobodus. Naudingai praleis susirinkimo laiką, pasimankštink. Mankštos pratimų, kurios galima atlikti tiesiog susirinkimų metu kompleksas, pagristas keturiais paprastais principais, padarys kūną lankstų ir patrauks aplinkinių dėmesį. Pirmasis principas. Jei sutinkis su kurio nors kolegos teiginiu, aktyviai linkčiok galva aukštyn ir žemyn. Antrasis principas. Jei kolega kalba nesąmonės ir tam, ką jis sako, nepritari, ryštingai sukiok galvą į vieną ar kitą pusę. Trečiasis principas. Jei kas nors užduoda klausimą, į kurį nežinai atsakymo, įtrauk galvą į pečius ir smarkiai mojuok rankomis. Ketvirtasis principas. Jei yra priežastis džiaugtis, pavyzdžiui, darbdavys pranešė apie darbo užmokesčio padidinimą, energingai mojuok rankomis virš galvos. Kartok šį veiksmą kuo ilgiau, nes džiaugsmo akimirka paprastai neilgai trunka.